Sveiki žiūrovai, su jumis sveikinuosi aš Antanas ir jūs žiūrite Laisvės TV X kanalą. Mes šiandieną esame Europos centro golfo klube ir aš pasistengsiu būti golfo žaidėjas. Einame ir pradėsime mūsų pirmas įvadines pamokas. Visos golfo lazdos, viena nuo kitos. Skiriasi ir jos skiriasi dviem pagrindiniais dalykais, kurie yra ilgesnė, trumpesnė. Ilgis ir pasvirimo, ne, šitie. Kampas. Jo. Ilgis ir kampas. Mes, žaidėjai, stengiamės atlikti visada vienodą ar tą patį smūgį, o pasirinkus lazdą mums leidžia numušti visai skirtingą atstumą. Tai pasirinku lazdą, su kuria smūgiuoju 160. O vanduo 156. Kodėl pasirenku lazdą, su kuria galiu pasiekti vandenį? Todėl, kad šiandien mušame, jeigu neklystu, į vėją. O tai gerai, tarkim, vėjas, vat šiandien yra vėjas, tai jisai turi kažkokios įtakos, vis tiek turi. Taip, vėjas kamuliuką gali skraidinti į šoną arba pridėti ar atimti atstumą iki 40 metrų. Tai čia irgi yra... Tai yra vienas iš didelių faktorių, kurie keičia žaidimo sudėtingumą. Pasidedu kur tik panorėjęs, svarbiausiai neperžengdamas starto aikštelės, kuri pažymėta geltonais burbuliukais. Ir belieka... Tai pirmas smūgis man buvo kuorčio vandens, bet ne daugiau negu 156. Antras smūgis daugiau negu 200 metrų, tačiau galiu klysti tiek į kairį, tiek į dešinę. Ir nėra didelio skirtumo, ar tai bus 210 ar 220, svarbiausia daugiau negu 200, kad permušiau antrą vandenį. Tačiau trečias smūgis tampa pačiu svarbiausiu. Nes dabar jau mušu link vėliavėlės ir dabar jau turiu pataikyti kuo tikslesnį atstumą prie vėliavėlės ir kuo geresnį kryptį, kuo mažiau į šonus. Tai pirmoji ridenimo bando prisidėti kuo arčiau. Ir tuomet antroji ridenimo užraigėme į dabutį. Geras. Dėjus lazdą ant žemės, kad jinai ramiai pati atsigula, jinai natūraliai atsigula į teisingą poziciją. Todėl nieko nereikia daugiau apsunkinti, tiesiog paėmimo metu išlaikyti jos poziciją tokią, kokia jinai natūraliai yra. Mes imame su kairė ranka ir kairį nykštį dedame ant koto. Dešinę ranką iš apačios slenkame, ko mum atsimuš ją į kairę ir uždedame ant nykščio. Turi būti ranka prie rankos, be jokio tarpelio ir tokiu būdu lengviausiai valdysime lazdos galvą. Golfo smūgį nereikia dėti šonus, nereikia dėti pirmin atgal, tai nereikia dėti aukštyn žemyn. Mums reikia paėmus lazdą, pasilenkti prie kamuoliuko ir šį nugaros kampą išlaikyti nuo atsimojimo iki smūgio pabaigos. Niekada nepakitus. Gerai, pasidedam šitaip, pasimam su kairę ranką, dešinę nuo čia ir ant nykščio. Nu gerai, esu kaip ir nusitaikęs ir tada užsimoji šitaip, ne? Taip, labai esu gerai. Tai pavyko? Taip, gerai. Yes! Tai ką, Hebra, dabar vyks varžybos su manim ir treneriu. Ir turime kiek? Tris dabutės, ne? Tris dabutės. Tris dabutės ir pažiūrėsim, kas laimės. Tai ką, pradedam.
užtektų poros dar valandų kartu, kur tikriausiai galėtum išeiti jau į laukus, kur pats bandytum smūgiuoti kamuoliuką laukuose ir išeiti žaisti aikštynę. Mhm. O tam, kad kiekvienas galėtų žaisti aikštynę, tai privalo išsilaikyti su treneriu žaliosios kortelės kursus. Tai yra 8 valandos su treneriu, 4 susitikimai po 2 valandas ir po jų visam pasaulį, visą gyvenimą jūs esate pripažinti kaip golfo žaidėjai ir galite eiti į aikštyną. Be to, aikštynai yra uždari, galima žaisti tik treniruočių aikštelėse ir atvykti čia išgerti kavos. Tai ką, draugai, praėjau pirmą savo įvadinę golfo pamoką ir iš tikrųjų labai noriu padėkoti savo treneriui Juozapui, kuris mane išmokė pagrindų. Ir čia užbaigsim šitą video, labai ačiū, kad žiūrėjot, būtinai pasubscribinkit ir palaikinkit Laisvės TV X kanalą ir šitą video. Su jumis buvo aš, Antanas, ir aš dabar važiuoju prie sekančios dubutės, kuri yra tenai. Spaudžiam gazą, važiuoja. Gerai, iki!